Drew Beauty – protinga kosmetika šiuolaikiniam žmogui. Drew Beauty – Wise Unisex – jai ir jam. Duok paskambint. Duok paskambint. Ne, nu, duok paskambint. Sveiki visi, ir vėl trečiadienis, ir vėl pagaliau po ilgos pertraukos į jūsų namus grįžta smagiausia DTV laida, bent jau man, kuri vadinasi Duok paskambinti. Mano vardas yra Timūras, aš esu šitos laidos vedėjas, ir viskas, ką mes čia darom, pasikviečiam žinoma ir mylimą Lietuvoje žmogų, atimam iš jo telefoną ir turim daug smagių nuotykių. Šiandien mano svečias yra žmogus, kurį aš labai mėgstu ir gerbiu, nes kai susitinkam, būna gerai. Tai yra Sergej Maslobojev, kurio vidurinis vardas yra Kuvalda vis dar. Kaip gyvas. Gyvas, kaip matai, gyvas ir labai pozityviai nusiteikęs. Labai pozityviai nusiteikęs. Aš negaliu nepradėti nuo tavo kojos, kas nutiko piršteliui, kas čia dabar? Čia kaip toj reklamoj. Ir štai atsitiko gyvenimas. Atrodo, viskas ėjo pagal planą, viskas ėjo labai gerai ir štai atsitiko gyvenimas. Okay. Šiek tiek nuovargis, nekoordinuotas smūgis, patekė alkūnė ir lūžo mano pirštukas. Tai čia treniruotai, darbinė trauma. Kadangi čia laida yra apie žmogaus telefoną ir apie gyvenimą telefone, man įdomu sužinoti, kada tu savo pirmą telefoną gavai, pirkai, kokia buvo jo istorija. Tėvai nupirko, ar išmuša iš kur nors. Ko tik nebuvo su tais telefonais, jo, tais bet laikais. Bet nu pačią pirmą pradedam, vat kas tai buvo? Kaip ten viskas buvo? Ne, tiesą sakant, pirmo telefoną aš gal ir jo, išprašiau iš tėvų. Rimtai? Iš tėvelio išprašiau jo, man kažkokį... Tau reikėjo, ar tu tiesiog pasirodyt norėjai prieš Hebrą? Ne, nu, tai tada tai laikai buvo, kai tik telefonas atsirado, atsiminu dar mano klasiukas, kaip ir norėjo pasigirti, bet ir jiem gėda buvo, kad jis gavo naują telefoną, žinai tos, bet su kuprinį jį slėpė. Aha. Žinai, tokios buvo Motorola's fotos. Taip, taip, tokios taip. Didžiulės, ir jisai tipo... Alio, tai kuprinė galvą įkišdamas, atsimt, mes taip jokiamės tada. Bet iš kitos pusės, žinai, kaip ir buvo toks, kaip ir stimulas ir mums, blemba, kaip būtų norėtųsi telefoną gauti, o 3310 čia buvo tada kosmosas, gyvatėlė. Taip. Ir visa kita, tai buvo didžiulis siekis, jo, ir aš tiksliai dabar net pasakysiu, kaip, bet man... Net neatsiminu, net niekada nesureišmės nebuvo. Tai čia buvo tėvų dovana, kiek suprantu, ar pirkinys? Aš manau, gal tėvų pirkinys jo, kurį aš labai ilgai zyziau, prašiau ir visgi išprašiau, nes, okay. nes ne jų pirkti tokį daiktą namo prasinešti tikrai, aš manau, būtų nu, neįmanoma tuo metu. Būti nepastebėtam. Grinai. Jeigu aš net gaučiau iš kažkur, tai nepastebėtai netikrai nebūčiau. Čia tie laikai, kai, žinai, perki Audi, visi sužino ir kai tu turi telefoną pirmą, žinai, irgi visas namas sužino, kad buvo. Audi Bulka dar, jo, tais laikais. Geriausia mašina visų laikų matyti. Gerai, o kuris buvo, nežinau, aparatas, galbūt telefono, kuris tau labiausiai patiko, vat, nežinau, Ar geriausiai laikė, ar daugiausiai sentimentų kelia galvo, vat šitą raščiau. Tai sakau, sentimentų man turėjau, aš daug istorijų tokių svajonę turėjau ir aš jį tokį, tą svajonę pasą užsipildžiau, nepasakosiu galbūt kaip. Bet Siemens MPM5 buvo telefonas. Okay. Ir čia buvo mano pasididžiavimas. Kodėl tau toks buvo geras? Nu, blemba, čia vieni iš pirmųjų telefonų, kurie polifoninės melodijas turėjo. Polifonija. Ir kai skamino tavo tie mygtukai tokie raudoja, mirksėjo ir jis spalvotas dar buvo. Ten kelias spalvas, bet vis tiek jis buvo spalvotas. Tu ten, kai skamina, neskubėjai pakelti polifoninę melodiją. Kad visi pamatytų, kaip jisai dega. Nu, kiek man tada, 18 metų buvo. Alia, reikalų ministras. Reikalų ministras. Jo, ir supranti, ir paskiau, kai visgi aš... Žengiau tą pirmą žingsnį į sporto salę. Taip. Ir drįsau tapti kovotoju. Man reikėjo pinigų, o tėvai buvo prieš mano sportą. Aha. Ir man reikėjo pačiam galvoti, kaip išsimokėti. Ir vat, kom jisai man labiausiai artimiausias, turbūt yra, kad aš jį labai labai svajau, turbūt labiausiai svajau šito telefono negu kažkokio kito. Ir kai aš visgi gavau jį, aš nusprendžiu jį parduoti, vardin savo svajonės. Turim tai. Jo, ir aš jį pardavau, grįžau prie darbinio Nokia 3310. Aha. Ir už pinigus susimokėjau už pirmus mėnesius treniruotis. Eina sau. Čia yra pagarbos vertas žingsnis. Ar jūs taip galėtumėt, jaunieji mūsų žiūrovai, savo mylimą daiktą parduoti tik tam, kad nueitumėt ten, kur galvojat, kad bus gerai? Šiuo atveju viskas yra... Finale viskas labai neblogai. Ar yra tekę tau, nežinau, netek telefono kažkada seniais laikais, kai ten būna, tie ateina, sako, duok paskambinti arba kiek valandų, nes aš čia tokių istorijų girdėjau graudžių. Ar tau yra buvo tokių
nuotykių? Tokių man nėra buvo, asmeniškai. Buvo, aš sakau, kai buvau jaunas, aš buvau labai išdykęs ir kvailas vaikas, vedamas vyresnių draugų, tai tekdavo ir man keliuose tokiuose akcijose padalyvauti. Tai žinai, kaip tai daro dėl mane, ko, iš kitos pusės. Dėl ko aš nesididžiuoju, bet aš buvau ten, aš žinau, ką tai reiškia ir ką tai reiškia vienai pusėje, kitai pusėje ir... Todėl aš šiai dienai, kai aš važinėjau į visokias įkalinimo įstaigas ir kalbėsiu ypatingai su jaunimu, aš galiu perteikti tą būtent emociją, ką tai reiškia. Kad tai yra, žinai, momentinis tas pasitenkinimas, kuris vėliau turi tokį šleifą visą tavo gyvenimą. Rimtai? Tu turi odegą ir tu supranti, kad tu ten buvai ir aš apie tai, kaip, aš nebandau savęs niekada statyti to, kom aš nesu. Aš, jeigu aš išgyvenau, galbūt kiti sako, galbūt tau reikėtų mažiau apie tai kalbėti. Aha. Aš sakau, ne. Kodėl aš turiu meluoti apie save? Aš neturiu paslapčių, tai sako, galbūt, kad gali kiti žmonės pasinaudoti kažkaip tai tavo. Nu, sako, kom gali pasinaudoti, jeigu aš neslipiu to? Jo. Aš buvau ten, aš žinau, kas tai yra. Ir, bet įdomu, tai, kad tai lieka, ne? Ir dabar aš nuoširdžiai galiu pasakyti, kad tai yra neteisinga. Aha. Kad tai yra neteisinga, nes sugriauti yra daug lengviau negu pastatyti. Supranti? Jo. Ir kaip tu atrodysi vat, savo, tarp savo bendramžių, žinai, kaip pasakyti, autoritetą išsitarnauti yra labai daug pastangų. Taip. Jis užšikt vieną sekundę. Labai greitai. Hebra, mes taip pradėjom laidą, įsivaizduokit, kas čia toliau dėsis, tai jūs niekur neperinkit. Gerai, dabar aš jau privalau tavęs paklausti to paties klausimo, kurį tu matyt užduodavai, duok paskambinti, žinai. Kiek ten tų valandų? Noriu pamatyti tavo telefoną ir pažiūrėti, ar jis tilpsmai galų galiai mano delną. Aš neprašysiu, kaip tu prašydavai, nes aš nemoku. Man tiesiog įdomu pamatyti, okei. Prašom. Kokio dydžio, palauk, visų pirma vyksta vis laiką pas mus apžiūra telefono, viršelis, wow, čia jau buvo, čia nėra koks specialus užsakymas? Aš... Nes atrodo labai jo, aš unikalus. Jo, pas man jisai kažkokio neaiškio būdu skilo per šoną, tai aš sakau, bandykia naują viršelį ir aš savo naują viršelį įsigyvau. Wow, okei, nu labai gražu, čia žodžiu tvirta, viskas taip kaip ir savininkas. Nu tai ką, mes tada neriam dabar į pirmąją užduotį, kuri yra ne visai dar užduotis, jinai vadinasi bauda. Bauda yra nesudėtingas dalykas, mes turim čia kelis storių paruoštukus, instagraminių istorijų ir jos tokios yra, žinai, kur tu nenorėtum šiaip viešinti tokių dalykų tipo apie save. Ir mes įsirašysim storių, aš jį išsaugosiu ir jeigu bus kažkokia užduotis, kur tu nenorėsi daryti, sakysi, nu čia yra per stipru ir taip toliau, aš tiesiog paviešinu tą storių ir mes keliaujam į kitą užduotį. Tokia maža kaina, kuri gal nebus maža, pažiūrėsim, kokį storių ištrauksi. Jau. Pažiūrėkim, kiek sėkminga tavo rankelė. Aišku, sėkminga. Sėkminga? Važiuojam. Skaityk, ką ten tokio turim. Visi, kas mane sekė, tai jau žinot, kad mano pravardė yra Kuvalda. Bet pastaruoju metu pradėjau galvoti, jog man netinka šį pravardė. Jo, važiuojam. Vis tiek trys vaikai, žmona, norisi kažko rimtesnio. Gal turit man pasiūlymą į ką galėčiau pasikeisti? Va, čia jau būtų. Aš manau, žinok, jeigu toks išeitų, kol mes filmuojam, jau portalai parašytų. Tai čia, nu, bauda yra nemaža, manau, čia jau. Tai jūs norite, kad aš tokią istoriją padaryčiau dabar? Jo, tu dabar turėtum įrašyti, aš išsaugosiu. Jo. Ir jeigu bus kažkuri užduotis, kur tu sakysi, ne, jau čia yra per toli, mes tiesiog paviešinam tą video ir praleidžiam tą užduotį. Čia kaip ir pakankamai sąžininga, man atrodo, yra. Okei, aš atsidariau tavo Instagramą, storius, tai žiūrėk, aš tave filmuosiu, tu tiesiog imk ir pasakyk savai žodžiais, kad būtų kiek galima įtikinamiau. Esmė, kad Kuvalda nori jau šeiminiškesnio tokio kažkokio kitokio. A tu nori netgi neparašyti, o mane nufilmuoti? Taip, taigi bet čia storius. Bet koks sususkis esi? Nu tokia laida. Eik tu savo, kokia pakstava man. Eik tu savo. Man už tai pinigus moka, tai žinok, reikia, kad tu savais žodžiais pasakytum. Aš labai džiaugiuosi už tave. Jo, tai dėl to, nu žinai, reikia, kad tu baudos nenorėtum daryti, tai dabar jeigu aš čia rašysiu, jeigu aš darysiu, tai niekam bus neįdomu. Čia tu turi padaryti, čia žinai. Gerai. Pasiruošęs? Čia savai žodžiai, žinok, jo. Lemuk. Nu, davai. Gerai, 3, 2, 1, važiuoju. Hebra, pastaruoju metu man labai dažnai mintis ateina į galvą, kad mano sena pravardė Kuvalda, man nelabai yra tinkama jau. Nu, patys suprantat, žmona, vaikai,
jau galbūt metas perėti į kitą lygį. Kaip manote, kokia pravardė man būtų labiausiai tinkama? Bravo, bravo. Pasaulio metu man labai dažnai. Labai gerai, dažnai. Mes video nutilinam, aš dabar užsaugau ir tik reikalui esant bus viešinama, arba po filmavimo gal pats įsidėsi, vien tam, kad pamatytum, kas bus. Mhm. Super. Mes įsirašėm baudą, todėl dabar galim keliauti į pirmą mūsų užduotį, kuri yra labai, labai baisi. Pirma jau dabar tikra užduotis, Sergėjai, šiandien vadinsis skambutis draugų. Kaip ir visada, skambutis draugų yra vykdomas paprastai, netrukus jis išsitrauks vieną iš klausimų, kuriuos aš čia turiu klausimai nesudėtingi, bet ar atsakys jam draugas, kuriam skambinsim netrukus, kam skambinsim, parinksiu aš, rinksimės kartu. Klausimas, kokia yra antra mažiausia šalis pasaulyje? Tai čia easy, čia visi žino. Taip. Antra mažiausia? Antra mažiausia šalis, taip. Didžiausia, aš galiu pasakyti. Taip. Bet mažiausia. Antra mažiausia yra Monakas. Teisingai, Sergijau. Monakas yra antra mažiausia. Būtent tai ir norėjau pasakyti. Taip. Labai gerai. Žiūrėk, dabar darysim taip. Aš nersiu į tavo kontaktų sąrašą. Eisim, žiūrėsim ir ieškosim, ką mes galėtumėm paskambinti ir paklaus tokio klausimo. Tas žmogus galės googlinti, klausinėti kitų. Svarbu, kad tu jam nepasakytum atsakymo. Jis tau turi tiesiog įvardinti, kokia, kas čia yra. Galėsi sakyti, kad tave filmuoja, kad, bet čia, žinai, degs tavo brangios sekundės. Tai tu turi tilpti į minutę su paaiškinimu, kodėl tu skambini ir kodėl tu apie Monaką reikia. Nu, apie antrą mažiausią šalį sužinoti. Supratau. Ar žmogus yra tavo draugas, aš tikiuosi, mes netrukus sužinosim, nes eisim į tavo kontaktus ir kažką rasim. Okay. Tai gerai? Nu, gerai, gerai, bet aš padėti jam negaliu. Tiesiog paprastas klausimas ir viskas. Taip. Su juo kartu diskutuoti tokį namiukos, ne. Tu gali, bet tu negali pasakyti pavadinimo. Ne pavadinimo, tiksliau. Jo, tu negali pasakyti pavadinimo. Jis turi pats įvardinti tai. Ir turi tam minutę laiko. Ir vat, aš dabar neriu į tavo kontaktos ir einu, vat, kas čia A. Pavyzdžiui, kas yra AR? Pirmas kontaktas pas tave. AR. Ten užsienis. Užsienis? Jo. O gerai. Yra Airinė netgi du kartus. Kas yra Airinė? Ir be pavardės, be nuotraukos, be nieko, numeris yra? Ten nesu... Iš senų telefono numeriai išsisaugai ir nesubai. Čia yra mano žmonelė. Rimtai? Jo. Bet du kartus. Ir turėtų būti daugiau kartų, nes Airytė. Airytė paskui taip yra. Airytė, vat ir Airytė. Airos Babytė yra. Amžinatelis. Ne, jau nepaskambinsim. Už praeitį savaitgalį. Aš taip mėgstu močiutėm skambinti, žinok. Labai. Ir yra Airytės močiutė. Ir bus ir močiutė. Gerai, mes tikiuosi. Jinai gali būt gai, galim paskambinti. Jinai tai jo, jinai visokios tokios kvizės mėgsta. Ok, bet mes močiutė turėtume mintį, aš dar tiesiog einu toliau. Davai. Žiūrėk, yra kitas žmogus, kas yra Alex Monaco? Čia tas, nežinai? Ne, aš visą laiką mėgstu nežinoti ir mėgstu, kad man svečiai paaiškintų. Kas yra Alex Monaco? Aš nežinau, kaip jį pavadinti. Jisai knygų autorius, okay. Jisai tipo ale motivatorius, aha. Jisai mane kvietė į porą renginių, aha. Kaip tik aš buvau tuo metu laisvas ir aš sudalyvojuose, bet... Tik tiek? Tik tiek. Nei ten, didesnė draugystė neįsivinioja dėl to? Ne. Okay. Kas yra Anelė? Su nuotrauka yra? Jinai buvusi darbuotoja mano buvusiam sporto klube, kinesioterapeutė. Ok, dar pabendraujat ar jau viskas? Ne. Jau nutrūko. Ne. Kas yra Antanėlis? Antanėlis, draugas iš Kauno. Ok, o ką Antanėlis veikia šiaip? Jeigu draugas, tai reiškia jau prie draugų kategorijos? Jo, jisai jau prie draugų kategorijos. Mes su jo ne taip dažnai bendraujam dabar pastaruoju metu, bet visą laiką palaikom labai šiltą. Visuose ten gerą gimtadienį, da kažko jisai okay. Nėra tas, kuris žinai. O Antanėlis iš kovotojų hėbų pasaulio? Ne. Čia arčiau šiandien? Jisai Kaunė ten sukasi, tai baldas užsiminė, tai pirkimas perpadavimės. Nu, tai... Paskambinam Antanėliui. Paskambinam. Paklausim, Antanėlis savekas yra. Jisai, labai gerai. Jisai, vat... Žiūrėk, aš tau duodu Antanėlis, pradėk skambuti, įjung garsiakalbį ir primenu, kad pradės minutę tik sėti, kai jis pakels telefoną. Galiu pasakyti, kad mane filmuoja. Žinoma, galiu sakyti. Skambinam Antanėliui į Kauną. Tikiuosi pakels. Nu, Sergėjų negali nekelti. Alio. Sveikas gyvas, draugėlė. Labai greitai, nėra kada kalbėti. Mane filmuoja, aš laiduoju esu. Man reikia tavo pagalbos, nes tu esi labai protingas mano draugas. Ir man reikia, kad tu atsakytum, kokia yra antra mažiausia šalis pasaulyje. Antra mažiausia šalis pasaulyje. Jinai yra Europoje.
Dabar galvoju, palauk, tai Monakas. Galėtų arba Liuksemburgas būti. Monakas? Bravo! Labai gerai. Yes! Turim. Nu, tu gražuolis, aš taip ir žinau, kad tu atsakysi. Nedėk ragelį, aš noriu pakalbėti su Antanėliu. Palauk, perdu ragelį. Antanėli, labas. Sveikas. Mano vardas yra Timūras, pas mane laidą daug paskambin, šiandien yra Sergėjus ir mes va čia tokius visokius nuotykius turim. Tu esi pirmasis, kurią mes šiandien skaminam. Ir žinok, Sergėjus apie tave taip gražiai kalbėjo čia pas mane, sakė, čia mano geras draugas, mes seniai nebendravom. Ar tikrai jūs tokie geri draugai? Jo, mes labai geri draugai. Aš tarp kitko šiandien Vilniuje ir galvoju, blemba, reikia paskambinti, bet aš labai trumpai, nes mes visą laiką skambinam vienas kitam, kai jisai būna Kaune arba aš Vilniuje. Žinok, pats, čia yra likimas, jūs privalo šiandien susitikti, tai tu tikiuosi labai greit niekur nedingsi. Tai dabar jau turbūt atsiekti nedinkti. Labai žavu. Antanėlį, tu tikrai protingas, kaip sakė Sergėjus, tu žinojai, kad Monakas gal ten esi buvęs netgi? Ne, iš tikrųjų šią vasarą su žmona planavom važiuoti kelionę, bet dar nesigavo. Nu, bravo. Atlaikyti. Bravo. Antanėlį, labai malonu susipažinti, linkėjimai nuo manęs, nuo komandos ir nuo Sergėjaus tau. Dėkui, gražios dienos. Iki, laikykis. Bravo, bravo, bravo. Pirmas taškas keliavo tavo sąskaito. Antanėlis atlaikė kardano, kaip turi būti. Taip. Bravo. Beje, tu klausimą uždavėjai per gal 13 sekundžių, žinok. Čia tokių greičių pas mus nėra buvę. Be, tai... Sportininkai. Sprinteriai. Ja, smagu, kad markė apginta. Nu, bravo, keliavom toliau į kitą užduotį. Antroji užduotis mūsų laidoj vadinasi comment out. Čia svečias išsitraukia kažkokį jau paruoštą komentarą, kuris dažniausiai nėra jau toks labai jau pukuotas ir švelnutis, ir mes jį bandom įrašyti kažkam iš tų žmonių, ką jis seka. Sergėjau, tu šiaip aktyvus esi socialiniai erdvėj. Tenka, jau. Ir savo turinį generuoja, aš manau, o kitiem eini komentuoti nuomonį reikšti. Ne. Ne? Ne. Aš labai retai komentarus rašau, jeigu rašau komentarus, tai su pagyrimu, su pasveikinimu. Nu ir labai retais atvejais, jeigu jau labai žaliai kažkokia nesąmonė neargumentuota rašo man, tai atrašau tada į komentarus. O šiaip tai stengiuosi komentarus nelįsti. A, YouTube'ai atrašau komentarus. Aha. Nes dabar YouTube'ai nauja su mano projektas, tai stengiuosi šį visyti tausoti. Taip. YouTube'ai privalai atrašyti, jo. Ja, ten jie labai tas algoritmas viską mato. Okay, nu kadangi tu toks irgi motivatorius, toks jau angelėlis visiems geras, šiandien biškiai pabūsi blogėtis su ragiukais. Ir čia yra tokie komentarai, kur va, tu vieną išsitrauk ir pamatysi. Ir mes tada žiūrėsim, ką mes jį galėtumėm paimti ir rašyti. Paskaityk, kągi ten tokio radai. Jis rimtai? Aš nežinau, o ką tu ten perskaitai? Jei kalbėtume apie tavo krūtinę apvalumus, tai nebūtų apie ką kalbėti. O, pa. Labai gerai. Man yra žavu. Beje, čia yra ir krūtų. Žinok, čia ne, jie visi nėra vienodi. Man širdį šokinėjau. Sergėjau, čia yra žaidimas. Palauk, kaip ten tavo žmonos vardas? Pamečiau, jau pamiršau. Primink. Ta prasme, aš tik norėjau žmonai perduoti. Volodė! Ne, mes tikrai ne žmonai režisi. Aš tik norėjau pasakyti, kad mes čia žaidžiam ir čia nereikia niekiek neįsižeisti. Čia yra viskas vardam pramogos. Airytė, taip, tai viskas bus gerai. Žiūrėk, aš Instagram'e ar Facebook'e to aktyviau veiki? Instagram'e. Instagram'as. Gerai, šokam. Na, pas mane jie su jūs jungia. Labai gerai. Šokam čia, einam į tavo news feed'ą ir tiesiog žiūrim, ką tu seki, mums įdomu bus apie tave, šiek tiek sužinoti tavo pomėgius. Pirmasis, kas čia mums yra, Kickboxing TV, sekamas kanalas, aišku, kodėl, žiūri kaip krešninkai. Jie tiesiog iš manęs kelis kartus interviu ėmė, tai aš jūs ir seku. Ok, tai čia nu, tokį dalyką privaloma matyti, sekti kaip tokiais dalykais, kaip tu užsiėmė. Kas yra Nusr.et, čia... Nusr.et? Jo, toks. Tu nežinai? Ne. Okay. Aš mačiau. Paaiškink tiem, kas nežino, kas čia yra. Čia yra turgas, jisai visam pasaulyje turi nemažai restoranų, aukščiausio lygio, jisai jautiena, specializuojasi jautienoje. Ir jo yra tas žestas koronės, kaip vizitinio kortelė, druska spjaudanti kobra, kuris paima druskos ir ant steikus per alkūnę taip pabėrė. Ir man vis laikas skanu įvežėti taip, kaip aš mėgėsiu su mėsos ir jautienas. Tai... Mokinais kaip padaryti? Bandėt kartot? Tai ne kartą. ar jau arti originalo? Na, aš manau,
ne, vis tiek originalas, vis tiek yra originalas. Jo, jo, žavu. Keli kartai neatkartos tu, nežinau, tūkstančių kartų, kuos yra daręs. Kiek jis yra daręs. Jo. Nuostabu, labai gerai. Kas yra Elenauskaitė? Elena Uksaitė. Gali būt, kad aš netai perskaičiau. Elena Uksaitė, pažįsti? Jo. Kas tai yra? Čia ir mano komandos narė, bet čia irgi neliečiamas dalykas. Turim tai? Man paskui su ją dirbti reikia, man baigti jokas. Aš per daug ją gerbiu. Ne, davai, davai, su tokiais bairis, nu prašau, davai. Bet žiūrėk, koks tu būtum vadovas grįžti, ten sakai, čia tavo Elena, ten saldainių dėžė, ten krepšys dovanų, sakai, aš labai atsiprašau, Elena skis, ne už ką. Aš dar šiandien mes su ja kalbėjom apie mūsų traumas ir jos vaikinas yra grįžęs, jie išvažiavo pailsėti ir čia jums ko geriausios linkėjau, dar šiandien bendravau. Ir dabar rašau, tu žinai ką? Gerai, gerai, tada keliaujam toliau. Nu, bent jau ne iš komandos narių. Nu, gerai, gerai. Matai, aš tai nežinau, tai žinai, aš tiesiog įmu beleką ir žiūrėsim. Yra Brigita. Brigitukas. Pažįsti? Akvilė Vilkytė. Akvilė Vilkytė. Taip. Yra tokia Akvilė Vilkytė pas tave, gana aukštai prisiekamų žmonių sąrašą. Jo, jinai irgi mano ta daktarė. Tavo daktarė? Nu, jinai draugė, jinai šiaip chirurgė ir jinai anksčiau man nu, traumą visokį okay. Pasituodavo. Tik kaip ir draugiški santykiai turėtų būti. Aš šiaip jo. Nu, parašom Akviliai. Akvilė tikrai manau, kad, žinai, neužpiks. Tau filės nepažįsti. Aš nepažįstu, aš mielai susipažinčiau. Gal to paskambins, kol mes filmuosim. Akviliai ne? Jeigu ką, žinok, mes paskui nusiusim ir video, ir nusiusim nuotraukų Akviliai, viską paaiškinsim, Akviliai viską supras, pažvengs, net nereikės atleisti, nes nebus už ką. Akvilė, čiagi Akvilė, seni, čiagi chill, ne? Akvilė, aš labai atsiprašau tos. Va, tu atsiprašysi ir gyvai, ir aš nusiusiu į video, taip žiūrim, Akvilė yra visiškai fantastinė moteris. Aš manau, kad žinok, jinai supras jo kelią ir jinai supras, kad tai yra ne iš tikrųjų, nes aš matau, kad jos profilio nuotraukose yra visiškas melas, ką mes parašysim. Aš taip, čia komplimentas Akvilė. Ne? Žiūrėk, aš jau paskutinė nuotrauka. Jinai yra įdėta, kada čia prieš 3 dienas, tai jau kaip ir jo, jau galėtume dažniau biškai keltas nuotraukas čia, pasilgę fanai, 106 laikai, viską. Ta viška laiko nėra. Ai, yra širdelė, žiūrėk, labai gražu. Tai reiškia, yra draugiški santykiai, šiaip su abelė kamgi nelaikinė. Jeigu aš pamatau iš savo artimų draugų, tai aš būtinai palaikinu. Arba jeigu ką nors šilta nuotrauka, tai aš tai palaikinu. Visiškai, tu jau ir palaikinai ir dabar pakomentuosi, kas yra didžiulis dėmesys iš draugo. Taip. Va šitą komentarą? Taip. Nu, tu įsivaizduoji, nu, žiūrėk, šitą kokia graži nuotrauka, viską. Ir akimis kalba su jumis, va, sako. Tu namas. Tu nori, kad aš komentaruose tai parašyčiau? Taip. Aš galvoju, čia dar privačiai reikės. Taigi komentaruose, Sergėjo. Taip, čia gičiau. Eik, tu namas, tu išpatėjai. Nugi, čia tikrai yra ne taip jau baisu, kaip ir Inga lipti. Aš nesitikėjau, kad aš tave tai prispausiu vien menčių. Klausy, čiagi tik komentaras. Tu jį galėsi ištrinti. Aš dar labai, žiūrėk, mes labai tikimės ir tu tikėsi, kad Akvilė kažką galbūt atrašys, kol mes filmuojam. Visi tada galėsim sužinoti. Dieve, mano, už ką? Pažvengsim. Aš galėjau namuose sėdėti. Tai galėjau gydytis toliau. Nu, bet žinok, dabar tu greičiau pasveiksi. Nes tu jau dabar bėgti nori, aš matau. Davai, varyk. Pabandom. Gerai. Eik tu šikt. Taip, komentar. Čia tai bus. Šiaip tai, tradiciškai pas mus laido yra tokia kaip ir nerašyta taisyklė. Svečias pats savo rankom rašo komentarą. Eik tu šikt, gerai. Eik tu šikt, ne, tu parašyk. Aš galiu tik tau palaikyti tą vat, visą tekstą. Nu, gerbiamas, kuvalda, žiūrėkit, viską galim padaryti. Žiūrėk. Tiesiog aš per daug myliu savo aplinką. Aš net nebejoju. Man yra labai nemalonu. Aš matau iš tos reakcijos, kaip jeigu, tau... Jeigu, suprantė, jeigu ten būtų koks nors, nežinau, ten... Žinau, kam galim parašyti. Kas tikrai supras, jeigu tikrai neįsižiais. Aš klausau. Indrė. Kokia Indrė? Stonkuvinė. Stonkuvinė? Jūs draugeliai? Nu, bendraujam. Bendraujat. Bet žinok, ne. Ne. Jinai gi bajarystė. Jinai gi bajarys supranta. Aš suprantu, bet aš noriu, kad atrašytų.
Indrė, tai žinai, pagalvos, arba net nepamatys. O čia yra artima draugė, kuri norės sužinoti, kas, kodėl, kaip. Ir mes tada galėsim dar pasirašinėti, pasiskambinti, video kolą pasidaryti. Čia buvo, žinok, čia gali beje emojis naudoti, sušvelninti truputį šiek tiek šitą žinutę. Rašyk. Tu žinok, kad tu velnės esi? Angelo drubose. Aš priimu tai kaip komplimentą. Važiuojam. Tu tikrai gali ir čia yra baisiau negu atrodo. Aš tau tikrai atsakau šitą vietą. Kiek laiko jūs pažįstami su Su Akvile? Taip. Blemba, jau daug metų. Tai čia tikrai nepabijoti. Aš dar Ramiro neturėjau. Tau nėra ko bijoti. Labai daug metų. Rašyk, tau nėra ko bijoti. Blemba, man net atrodo širdis ta... Draugai, mūsų laida, jūs kaip žinot, labai daug pasako apie tos žmonės, kurie čia ateina. Šitos lengvai drebančios rankos rodo tai, kad šitos žmogus, aišinai, yra žvariai ir jis tikrai jaudinasi prieš kiekvieną tokį. Tai kaip miela ir kaip žavu. Kaip parašys. Be, emodžių dėsi kažkiek? Ar tu emodžių nenaudoji? Naudoju. Čia būtų turbūt overloadas dabar emodžių. Širdelės ten. Nežinau, šitai dar emodžių, žinai. Jo. Ne, aš dabar galvoju, kokį dabar čia užbaigti. Šiaip seniukų, kad ten kažkokių. Vat nežinau, ką tu naudoji ten, kaip ten. Kiek tu sau leidi. Kiek kairinė tau leidžia tų emodžių ten naudoti? Airinė mane reguliuoja gyvenimą. Airinė mane jo, supranta, okay. Palaiko ir pas mus yra tarpusų sutarimas ir supratimas viens kito. Labai gerai. Taip, komentaras yra jau tikriausiai. Tiesiog žvengia numesiu ir viskas. Okay. Parodė, kaip ten viskas atrodo. Jau papostinai? Ne. Dar nepapostinai. Leisiu tą paspausti. Gerai, šitą garbę aš savo prisimsiu. Štai, post, bam, viskas padaryta. Užfiksuota prieš 3 sekundės. Dabar laukiam visi, aš su jumis kartu ir susirgėjom, ar mum atrašys gerbiamoji mūsų draugė Akvilė. Akvilė, prašau neignoruoti šito žinutės ir atrašyti viskas. Bravo, tau yra bravo už tai, kad tu išdrysai. Aš labai tikiuosi, kad jinai atrašys, o ne kokią nors draugę nuskrinšotins, jei nusiūs. Vat, pažiūrėsim, kaip viskas bus. Keliaujam į dar vieną, į kitą mūsų užduotį. Nu ką, dabar yra trečioji užduotis mūsų laidoje, man labai jinai patinka, jį vadinasi telealijas. Čia svetelės išsitraukia 10 žodžių kortelę ir tada skambina kažkam jau kam pats sugalvos, tam žmogui, kuris greičiausiai jį supranta ir bando kiek galima daugiau žodžių jam apibūdinti, o tas, kuriam mes skambinam, bando kiek galima daugiau atspėti. Rekordas yra 8, tai iš 10. Jeigu kiek laiko? Vieną minutę nuo pakelto ragelio. Taip. Aš mačiau, koks tu azartiškas žmogus, kaip tu greit gali. Žinok, aš nebejoju, kad mes šiandien 9 galim netgi padaryti. 10 nėra buvę. Da, labai to nuoširdžiai to linkiu. Gerai, čia dabar tu pats renkiesi, kam tu skambinsi. Iš kokių kandidatų renkies, man įdomu dabar? Draugas. Draugas, atsiminu, kažkada žaidėm su Alisa ir jisai labai yra azartiškas, jisai labai užsiveda. Aha. Jisai tiesiog nervuos, jeigu nesigalvo. Arba paaiškiai, arba suprasi, jisai paskui praeidą moralų šaut. Okay. Jeigu, ne, taip reikia, aiškiai, čia dar reikia. Na, bet jisai labai geras mano draugas ir aš tikiu, kad su jo galim... Ko greičiau įspręsti šitas klausimas. Okay. Yra vienintelis kandidatas, tik draugas. Airinė, pavyzdžiui, nenorim paskambinti, kad vat, įrodyti žmonėm, kad tarp jūsų bendravimas yra tiesiog iš pusės žodžio, iš pusės minties netgi, žinai. Sergiau, čia turi puikią progą prieš visą Lietuvą parodyti. Aš neturiu nieką Lietuvai rodyti. Aš esu, žinai. Gerai. Aš esu tas žmogus, kuris arba tu priimi, arba nepriimi. Kuris darbais įrodo savo vertę. Būtent, o ne žodžiais. Klausyk, ko vardu draugas? Paša, Pavel. Paša, Pavel, susiraskim jį. Ką jis dabar gali veikti, tu galvoji? Kur gali būti, kad jis dirbs. Jeigu jis nepakels, davai, tada pabandysim paskambinti Airinį. Irgi bus įdomus dalykas. Bus įdomu. Tai dabar žiūrėk, prieš skambinamas išsitrauk kortelę ir jos neapvers kol kas dar. Čia yra va taip, po 2. Apversk tada, kai pakels ragelį. Čia yra va taip, va. Kažkoje kortelė išsitrauk. Пожалуйста, Павел, прошу покинуть. Здорово, через 15 минут перезвоню, ладно?
Okay. Давай, давай, давай. Ты просто в программе тут надо было. Yes. Все. Koks buvo geras, kaip mes gražiai užauginam. Čia bus hebra, čia bus metų kova. Čia bus nulis. Jo, ir tada. Nu ką, prisišnekėjai dabar tenka ir neskambint. Nes kaip perskambins Pavelą, jau kaip ir nebelabai man rūpės. Po 20-30 minučių jo, jau bus nebeaktualu. Nu ką, pabandom, pabandom. Pagaliau susipažinsim, man bus labai smagu ir galėsiu gyvai pasakyti, ką sakiau. Tai pažiūrėk, kiek čia Airinio, aš dabar žiūriu. Airin čia slašai, paskiau Airinė, Airinė, Airinė Jodrytė, Airinėlė, Airytė, Airytė. Nu, kiek gražių čia, vardų. Reikia, reikia kažkaip čia kažką padaryti su šito. Okay. Bet gerai. Gerai, bandom, žiūrim, kaip čia ką. Primenu, turėsi lygiai minutę nuo tokio atsilieps. Mhm, jeigu su vaikais, ne, bus dabar ant kupros, nes aš jį palikau būtent taip. Aha. Kad pakeltų, prašau. Ryte, labai greitai, labai greitai. Žaidžiam alias. Sutvirtinti medžiagą reikia, ką daryti? Suklyjuoti? Ne. Su adata. Susiūti? Kas tas yra? Siūlas? Taip. Mūsų kiemą reikia... Ramiro, aš prašau dažnai. Ką? Žalėpė, žolė. Jo, tai teisingai. Į pagalbę, kas yra prikimšta? Tas plunksnas. Kitaip, dar kitas. Vata? Jo, vata? Jo. Tu sakai, kad kiemė nori, kad pasodinčiau tau kokį gėlę? Nu gerai, kokias rodžiu, teisingai. Prie ko aš dažnai sėdžiu dirbdamas prie pilko? Kompiuteris. Taip. Tu man sakėjai, tu man pirkai dovanų 20 metų, 19 metų. Ką? Aš tau dovanų. Laikas. Gerai, šitą galima dar įvardinti. Nu, gerai. Pirkai ir aš paskui iš Pavelo ėmiau. Palauk, iš Pavelo ėmiai 20 metų. 20, 19, 21 gal buvo net. Turi dabar, jo, pirkai 21 metų. Dar stalčiai guli. Laikrodis. Nu ne, Ryte, bet ne. Mes turim 5 atspėtus žodžius. Užrašu knygutę. Ai, nu tai mažiai, dienotvarkį reikėjo sakyti, kur darbas. Nu, jau mokyt pradėjo. Aš norėčiau pabendrauti su Airinė. Labas, Airinė, mano vardas Timūras. Labas, klausyk, apie tave aš tiek daug įspūdingų dalykų girdėjau ir pagaliau mes galim pabendrauti. Kaip kitų gyveni? Puikiai. Labai žavu. Klausyk, jūs įveikėt, atspėjot 5 žodžius, tai yra labai gerbtinas rezultatas. Kaip manai, kur buvo problema, kad ne 8, pavyzdžiui, atspėjot? Jo, kad ne 8. Nu, gal kad netikėtai paskambino labai. Aš dabar su vaiku ant galvos užsikrovus. Labai žavu. Šiaip, nu, vat, kaip man sakė Sergejas, tai va taip ir yra. Kalta yra visiškai situacija, o ne vyras, kuris galbūt galėjo greičiau pasakyti užuomenas. Tikslės, nes galbūt, ane? Mano vyras yra nuostabus. Ar jūs visą Lietuvą girdit? Kaip yra nuostabu gražu girdėti. Bravo. Airinė, labai labai malonu susipažinti. Linkiu geros dienos ir jau netrukus paleisim to vyrą namo. Gerai, lauksiu, iki. Viso, iki, ate. Bravo. Kaip čia padėti ragelį? Va, radau. Bravo. Klausyk, 5 atspėti žodžiai yra labai neblogai. Dar su vaiku ant galvos. Ne aštuoni. Gal mano klaida buvo dėl to siūlo, aš nežinau, kaip įvardinti jį. Žinai ką, už tai, kad vaikas ant galvos, aš būsiu labai tau gailestingas ir aš tą 6 užskaitysiu. Tai vis tik 6, o ne 5. Labai neblogas rezultatas. Gerai, keliavom toliau į paskutinę ir tikrai dabar jau pačią baisiausią užduotį. Nu ką, draugai, jūs pagaliau išlaukėt ir aš pagaliau išlaukiau žaidimo pavadinimu telefoniniai sukčiai. Čia netrukus Sergejus išsitrauks kažkokią tai situaciją ir tada skambins kažkam ir bandys tą žmogų apgauti, gauti pagalbą, galbūt reakcijas kažkokios iššaukti. Nu taip, kaip būna su telefoniniais sukčiais, šiaip savo jų nepaleidi. Ar esi turėjęs reikalus tokiais, kurie tau, tau yra skambinę tokie, kur nors ten, kur ten... Iš tikrųjų, dabar aš parduodu savo fotoaparatą. Aha. Ir man jau keli tokie buvo skaminę, čia reikia greitai ta. Turėjai? Aš su kompu tokį patį turėjau atvejį. Jo, ir sako, bet
jau viskas, jau pervedėm, čia netgi tą pavadimo skrinšotą padaro. Bet man, nu, kaip lievai su photoshopinta, sako, tai vat, laukiu jūsų tipo to laiško, tipo iš to. Aha. Siuntinio. Siuntėj? Tai sakau, tai gerai, sakau, tai sulauksiu pinigus ir ta, kai kris, sakau, tada bus. Ir prasidėjo tada stumykla, kad pinigai išsiųsti, ne? Ne? Paskiau tą kitą dieną, aš prašiau, sakau, sveiki, su visą pagarbą, sakau, suprantat, kad suma nėra maža, sakau, pinigai dar nėra įkryta, bet kai tik įkry, sakau, iš karto aš jums išsiusiu. Oba. Ir peržiūrėjo, nieko netrašė. Žiūrėkim, kokia dabar situacija, tu čia išsitrauksi, trys lapeliai, kurį tu čia norėtum. Trys turbūt, visi trys visi žiūrus, ja? Taip, nu, mažiau, daugiau mažiau. Gerai, kraščiuką imam, žiūrim, ką ten turim. Ir vėl akis išsipūtė. Man tai širdis sprogs. Rimtai. Žmona rado mano draugės rūbą mėgamajam. Man reikia, kad pasakytų, jog jos tavo eik, tu šik. Jos tavo panos ir kad buvo eik, tu šik. Nuostabu. Beje, aš žinau, čia yra visos skirtingos situacijos. Tai tu tiesiog išsitraukė, čia yra tiesiog likimas, va tokią situaciją mums dabar apžaisti. Beje, žiūrovai mato ją parašytą, aš suprantu, sunku yra skaityti ir kalbėti dabar, bet teks, Sergiau, teks kažkam skambinti ir bandyti rasti sprendimą šitoje situacijoje. Kebli situacija labai. Ir mes ką tik su Airinė pakalbėjom. Čia ant kiek yra kosminis scenarijus. Nesurežisuota beje, niekas. Ką ten sakė, pas manęs yra dar baudas taškas? Mes dar baudą turim. Šiaip rimtai, mes dar turim baudą, bet aš labai norėčiau, kad mums nereikėtų baudos naudoti, nes aš tikiu, kad tu gali. Sergiau, tu gali įveikti šitą situaciją. Koks tu motivatorius, dėjo mano. Aš belekoks motivatorius. Taip, nes dabar mes, žinok, viskas bus paprastai. Žiūrėk, aš vėl nerčiau į tavo kontaktų sąrašą. Mes skambinsim, ieškosim, kam galim paskambinti, kad žmogus tau padėtų šitoje situacijoje. Pabandom paieškoti, nu tikrai bus tokių žmonių. Antanėliui jau skambinti nebegalim, Antanėlis išnaudotas yra. Bet aš manau, kad mes dar rasim, kam paskambinti, pavyzdžiui, kas yra... Pavyzdžiui... Mes matai, mažai žmonių yra, su kuriais aš bendrauju. Taip, kad tvirčiau, kad pas mane, pavyzdžiui, nakvotų su draugė. Gerai. Nu, žinai ką, vien dėl to, kad tu tai padarytum, aš tau leisiu pasirinkti, kam tu norėtum paskambinti šiuo atveju. Kas būtų tas žmogus, kuris priimtų šitą, kaip sakyti, vieną kulką už komandą? One for the team. Kas galėtų būti tas žmogus? Blemba, nu aš dabar galvoju, vienas yra, bet jisai ne, jisai pagavos, jisai sekmadienį buvo, bet jisai nebuvo šeštadienį. Aha. Galim sakyti, kad šeštadienį. Jau dėlioja, matas scenarijų, jau galvoja, yra kuriamas scenarijus, kaip tai tikroviškai, ir man patinka. Kas čia galėtų būti? Gal kokia panelė galim paskambinti? Ne, bet aš žinau, kad jisai, žinai, jisai ir mano kolega, jisai, mes su juo vedam mano YouTube kanalą, taip. Jisai padeda man vlogus filmuoti. Taip. Marius Dulka. Marius Dulka. Jo. Tai yra tavo, nu, viena iš rankų taip išėjo. Jo. Marius. Mano draugas, partneris, galima taip sakyti. Susirastu kontaktuką, skambink ir važiuojam. Išimtis žaidimo taisyklėm, bet aš noriu pamatyti, kaip Sergejus tai padarys. Ir jūs irgi norite pamatyti, kaip tai bus, nes įdėti baudą, nu, kiekvienas gali. Bet šitą atvejį padaryti. Gerai, tylim, tylo studijai. Tu širdis. Sveiks, Marka. Klausyk, reikia pagalbos. Čia biški blemba įklipau. Kas nutiko? Maniškė rado... Nu, maikutė, karočiu. Draugės. Maikutė? Man draugės. O šeštadienį, matai, jie buvo išvažiavę biški už miesto. Tai aš sakiau, kad buvo Marka. Su saviškė ir kad pas mus nakvojo. Aha. Ir... Nu, tiesiog... O kodėl nakvojo? Kaip surišti, kodėl? Nu, mes filmavom.
parūkim kalėno, parūkim kalėno ir viso, ir jūs likot. Aha, aha, o reikia su Vyko pašnekėt, surišti viską. Šeštadienį vakare. Jo. Šeštadienį vakare. O gerai, kaip tik dabar važiuoju, dar vienas pagalbos atveikėjas prašo. Nu, priimėti kaip? Tu priimėti kaip? Mariu, Mariu, nebetesk, blemba, tu tikras draugas esi, tu tikras mano draugas esi, Mariu, myliu tave, tikrai. Aš noriu su Mariu vėl pašnekėti. Pala, biškutį, Marka. Mariu, labas, mano vardas yra Timūras ir pas mane laidoja šiandien, laida vadinasi daug paskambinti, yra Sergėjas ir mes ieškojom, ką... Jo, mes ieškojom žmogaus, kuris padėtų Sergėjui šitą sunkią akimirką, situacija yra išgalvota. Bet klausyk, tau yra 1000 balų, karmos taškų visų įmanomų dalykų už šitą tvirtą draugišką kumštį, kurį tu čia dabar pasiūlėjai. Wow, kur mes tave prigavom iš vis? Nu, iš tikrųjų prigavot. Vienu momentu pradėjau abejoti, nes nepanašu į Sergėjų. O? Nes nepanašu į Sergėjų, Sergėjus taip nebūtų padaręs, bet, žinai, kai laiko apmąstymo mažai, taip. Reikia priimti greitai sprendimą. Tai va toks sprendimas ir buvo. Teisingai, nes pas mus žaidimas ir vadinasi telefoniniai sukčiai, tai tu patikėjai atveju su mažom tokiom išlygom, ne? Nu, taip, pusė per pusę. Tai klausyk, ačiū tau už šitą pagalbą ir ką, geros dienos, malonu susipažinti. Jo, ačiū, su Sergėjom, mes vėliau pašnekėsim. Sorry. Jo, klausyk, man atrodo, to reikės po laidos eilę užsirašinėti, kas norės su Sergėjom šiandien pašnekėti. Aš jau įsivaizduoju. Jo. Aš jau įsivaizduoju. Sėkmės tau, iki. Jo, mergiai. Upa, bravo. Klausyk, va čia aš tai buvo. Aš tikiuosi, žmona nematys šitos laidos, nes, man atrodo, Marius greitai bus nelaukiamas vėl namuose. Arba visą laiką su kokie apykoje, arba stebimas kamerų, žinai, kad tikrai viskas susiekt. Klausyk, bravo tau, visas užduotis įvykdytas, bauda lieka pas tave telefone, galėsi išsitrinti, įsidėti, vardan eksperimento, pažiūrėti, nežinau, gražinu tau tavo telefoną, man buvo labai smagu, naujo sezono pirmai laidai geriau ir būt negalėjo. Dar sikeli, ačiū tau labai ir didžiausias sėkmės. O jums linkiu geros sezono pradžios. Draugai, o šiandien tiek, kitą mūsų laidą pamatysite lygiai po savaitės, niekur nedinkit, likit su Dutava, iki. Drew Beauty. Protinga kosmetika šiuolaikiniam žmogui. Drew Beauty Wise Unisex. Jai ir jam.